Labas vakaras LRT Plus kanalo žiūrovai, šiandieną su jumis sveikinamės iš Taišas Kauno Žalgirio arenos ir čia netrukus skaitytur karaliaus Mindaugo taurės atsakomosios ketvirtfinalio rungtynės tarp šeimininkų Kauno Žalgirio krepšininkų Riu. Šios dienos varžovų atvykusių iš Šiaulių. Stankevičius stringantis, šiauliečio taka bene pirmoji ir toks priverstinis taiklus Urbučio tritaškis. Šiaulių penkete, Griciūno metimas netikslus, tačiau susikuria antrąjį šansą. Šiauliečiai Žemaitis, trys taškai ir plius šeši. Modulio atgynybo baudos aikštelėje, Griciūnas greitajame polime. Ir kokia taka! Gražiausia šių rungtynių momentas, Griciūnas, saldainiukas, Bauenui, greitajame polime Šiauliai antrą kartą. Tu turi pataikyti tokius metimus, Griciūnas turėjo užbaigtą ataką, Šaulys turėjo pelnytų taškus. Leonas Armanas iš trijų taškų zonos taiklus, beje, Brendonas Deivis dar vieną šansą žalgiriečiams pasižymėti šios atakos metu. Pirmas atkovotas kamuolys, beje, po varžovų lenta ir tas darbo vaisius. Jankūnas pritraukė. Savime dažniau ne tik pick and roll, bet ir pick and pop va sužaist, kaip tai buvo padaryta dabar. Žiūrėkime, ką daro Žalgiris Šiaulių stiliumi. O Volkupas nuo kranto iki kranto. Kauno Žalgirio vyriausiai treneris Šarūnas Jasikevičius. Geras perdavimas iki galo Stankevičius iš eilutės. O Volkupas prieš Griciūną gali žaisti vienas prieš vieną. Numestas kamuolys Biručiui ir į savo buvusios komandas krepšį. Rezultatyviausias žaidėjas per abi komandas yra Evaldas. Voltersas iš trijų taškų zonos, baigiantis atakį skirtam laikui. Keuras, kaip sakoma. Nasa Nimliai taip pat nebuvo juo, nors ir norėjo pratesti kontraktą su juo Šiauliečiu. Čia misteris tritaškis pataiko savo pirmąjį tolimą metimą. Numestas kamuolys Brendonui Deivisui. Evaldas Šiaulys prarado kamuolį penktą kartą šiose rungtynėse. O čia Paulius Jonaiko savo tolimą metimą ir Žalgiris turi jau plius 17, Benas Griciūnas. Na, momentas vėlgi, apie kurį reikia kalbėti. Pasibaigėsi visiškai nieko. Persistengia galbūt šiek tiek Jokubaitis, galima buvo sužaist paprasčiau. Stankevičius į tai atsako tritaškiu. O taip, Šiauliai šiandien. Tomsonas, reiks Bauenui pagalbos. Grigonis, antrasis jo, tai klus tolimas metimas ir būsiu šiek tiek... Aš galvoju, kaip tik turėtų būti motivacija dar įrodyti žalgiriečiams savo vertę. Žemaitis tą ir daro ir perimtas ir iš viršaus įkrautas kamuolys. Žaidybinės patirties rungtyniaujam kartu. Kavaliauskas surastas po krepšiu ir na taip, Karantana Kavaliauskas Žalgiris dabar tikrai gali rungtyniauti. Vieną kamuolį atliko, tris rezultatyvis perdavimus, du kamuolis prarado. Dar viena Kavaliausko pražanga ir 2 plus 1 turi Udras. Mažėjo žalgiriečių persvaras, šiek tiek aptirpdo šiauliečiai savo atsilikimą. Kavaliauskas, 2 taškai ir pražanga. Dar kartą kairė ranka puskabliu iš Anarijus nebegali pasikartoti. Praėjusiais metais Žalgiris finaliai įveikė Lietuvos rytą. Čia Benas Griciūnas įkrauna kamuolį iš viršaus šiais metais. Ten Lietkabelis su pieno žvaigždėmis. Dar kartą aikštėjo, kad tai būtų buvęs lemiamas pergalingas metimas. Na ką, 175 sveikinimai Kauno Žalgirio fanams su dar viena iškovota pergalė. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.